Sveiki, mano vardas Darius ir aš drauge su savo šeima ir draugais rengiu savo laivą Vivace 2 sezonų kelionėje į Vakarų Škotiją, Airiją ir Normandiją. Sekite mūsų naujienas Facebook'e ir YouTube platformoje. Šiandien aš jūs noriu pakviesti į savo virtuvę. Ne tik į virtuvę maisto prasme, bet noriu parodyti tą eilę darbų ir darbelių, kurie rikiuojasi paprastai nuvažiavus į laivą savaitgalį. Šis savaitgalis dar yra ypatingas ir tuo, kad susitikome su Vytautu Juškevičiumi, kuris planuoja kelionę savo jachtą aplink pasaulį. Nuorodas į jo YouTube kanalą galite rasti šito video aprašyme. Taigi, kviečiu į savo virtuvę. Belasta 300 km nuo namų ir vis tiek atrodo kaip namai. Laipsnių šilumos viduje. Štai sniegas pakilęs šiandien. Valio. Nu kągi, su laivu viskas gerai. Niekas niekur nenuskendo, niekas niekur neprigėrė. Buvau iš esmės ramus, bet vis tiek sužiūrėti reikėjo. Tai turėsiu nemažai darbo. Šį kartą vienas esu. Nežinau kaip jums, bet man visi darbai krenta iš rankų, kol nepavalgau. Kai tik atvažiuoju į laivą, kai besistengčiau ką nors kitą daryti, vis tiek visų pirma tenka pavalgyti. Kad negaiš labai laiko, tai dabar užkasim sumuštinių, o vakarui pasidarysiu kažką tai įdomesnį. Šitokia firminė kapitono arbata. Griežinėlis citrinos ir karštas vanduo. Labai gerai. Skanaus. Pirmas darbas, kurį noriu padaryti, kol dar šviečia saulė, tai susidėti saulės panelius. Ankstesnėje sistemoje pas mane buvo jie sujungti lygiagrečiai. Dabar noriu pabandyti susijungti nuosekliai, nes įtariu, kad mažesnėje šviesoje gausiu daugiau elektros. Bus aukštesnė įtampa, aišku, mažesnė srovė. Reguliatorius leidžia iki 100 voltų, tai viskas turėtų būti labai užtikrinta. Pažiūrėsim.
Na dabar jau sujungta viskas. Saulė aišku nėra vidudienio, dabar yra 20 minučių po 5. Na, bet jinai šviečia ir gaunam 73 vatus į 40 voltų ir beveik 2 amperus. Tai kaip ir viskas tvarkingai. Baterija beveik pakrauta, 13,66. Šiuo metu bateriją kraunam 5 amperų srovę. Tai kaip ir viskas veikia. Puiku, pirmas darbas padarytas. Kitas darbas šiandien yra sutvarkyti rifų virves. Pernai dėl netvarkingo takelažo sutrynėm visas 3 rifų virves. Tai jas reikia dabar keisti. Virvių turim. Darbas. Nu, operacija sėkminga. Rifai nauji suverti. Eka. Saulė dar aukštai. Dar reikia kokius nors darbus padaryti. Na, būna taip, kad ir pamirštu, koks darbas toliau seka. Bet tada galime pasižiūrėti į žurnalą. Tai kas čia pas mus dar šiandien? Sutvarkyti rifus grotę padaryta. Saulės baterijas prijungti padaryta. Pabaigti vedžioti laidus į šildytuvo ventiliatorių ir USB rozetę. Aha, šitą reikia padaryti.
galbūt ne pats kultūringiausias būdas aprengti laido antgalius. Biškį paėduoja nuo tų degtukų, bet veikia. Šita rozetė yra skirta planšetėje, kuri bus čia prietaisų vietoje. Ir reikės krauti. Ir mes šitą rozetę naudosim. Tai jinai čia išlenda kažkur tai tualeto lubose. Reikia ją prijungti dabar. Taip, ir pliusas yra čia. Ne pliusas. Nu ką, dar vienas rezultatas šiandien. Vakaras jau. Užsižydžiu biškį. Tai jau vakarienės nebėra ką padaryti. Nu, pasižiūrėkit. Štai šiandien teks miegoti. Visai neblogai, aš manau. Saulėlydis. Gyvenimas. Panaktį. Labas rytas. Nu ką, laikas keltis. Laikas pradėti naują dieną. Ta diena bus tokia pati produktyvi kaip vakar. Einu biškį pasivaikščioti prie jūros. Turėjau stresą. Iš ryto filmavau su dronu uostą ir įskridau į gretimai stovinčio laivo takelažą. Viskas laimingai baigėsi. Vieną propelerį teko pakeisti. Na ką, dar viena pamoka, kad iš ryto reikia pasidaryti mankštą ir tik tai tada pulti daryti darbus. Ateinu dabar mankštintis. Pirmas šios dienos darbas yra įtaisyti nuorinimo sklendę į šildymo vamzdį. Tai yra toksai vamzdis, kuris ateina į šitą radiatorių ir skirtas šildytis salonui nuo variklio. Ir niekaip negaliu išvaikyti oro iš šitos linijos ir šildymas neveikia. Tai šitoje vietoje pjausiu vamzdį ir įstatysiu nuorinamą. Žiūrėsim, kaip seksis. Vaikas sumontuotas. Žiūrėsim, ar veiks. Rezultatas yra. Radiatorius šiltas. Viskas gerai. Dar viena sistema veikia. Išsiaiškinau, kad akumuliatorius starterio numiręs. Na, dabar metas kiaušinieniai. Aš aišku nemoku tokios kiaušinienės kaip Robertas. Pautienės nekepu. Bet
paprastą kiaušinienę pusrytinę. Tikrai galiu iškepti. Nu, Panevėžio kruizeriai susitinka Vivačiai. Pavalgyti ir kavos pagerti. Kol Vytautas dar aplink pasaulį neišvarė, tai dar galim kartu čia pabūti. Tai kol tu pirmas išvarai, aš paskui. Jo, aš pirmas. Tai skanaus tau. Ačiū. Skanios kiaušinienės. Tu kiek suprantu, varysi tiesiai, ne, niekur ten negribausi. Aš žiūrėsiu pagal laiką, kaip man išeis pagal orus. Taip ir derinsiu, nes tas Laiko tai tiesiai... tau pakankamai? Nu, Jeigu tu Liepos mėnesį išplauki, tai... Aš jeigu išplaukiu, aš labai norėčiau Biskają ramiau orų kirsti, o ne rugpjūtį kokį ir ten čiut ne rugsėjai. Tai jeigu ateis man rugsėjais, man ten tada pradės biški ten tas, biški prastesnis oras būti ir man sudėtingiau bus. Aš kadangi su šeimyna plaukiu noriu saugiai. Negazdinti jų noriu pagrindė, ta prasme, kuo aš juos anksčiau išgazdinsiu, to jie gali anksčiau dingti iš manęs. Aš to nenoriu. Tai tu tokį variantą planuoji, kad... Ne, aš nenorėčiau, kad tai būtų, bet aš apgalvojęs visokius variantus. Bet tikiuosi, kad viskas bus gerai, jiems patiks ir nenorės jie dingti iš manęs. Tai aš ir nenoriu ten veltis į tokias oro sąlygas, kad išgazdinti. Ir aplamai esu padovanojęs žmonėm kelionę nuo La Korunijos iki Madeiros kalėdų proga. Mačiau, kad jūs ten buvo. Jo, tai planas buvo Liepos mėnesį, kad ten Liepos gale jau būsim La Korunijoje, tai nusikels. Aš nenoriu ir žmonėm biški suknys smegenų, žinai, nes planuojasi atostogas ir visą kitą. Tai taip norėtųsi La Korunijoje būti kažkur tai, bent jau rugpjūčio pradžiai. Tai čia faktiškai laiko, viskas gerai. Labai bimbinėti negalėsi, bambas krapštyti nuvaręs kur nors, bet turėčiau pasiekti, nežinau. O kiek tu visam žygiui planuoji dabar, kad dar neišplaukęs? Visi juokėsi iš manęs, nes aš negaliu pasakyti, kiek aš plauksiu aplink pasaulį. Aš pats nežinau, ar aš apiplauksiu aplink jį. Man labai sunku sakyti, nes aš dar nieko nepadariau, o jau čia Maikė plėšau, kaip aš čia, žinai, darysiu. Man tas nepatinka. Čia visiems tas. Tai tai man tas nepatinka. Tai kai aš bent jau pradėsiu, tai tada galim šnekėti. Realybė yra tokia. 2 metai yra toksai laiko tarpas, kur gali apiplaukti, kruizindamas gali apiplaukti. O aš pasiruošęs 6 metus, galvoju, iki 6 metų būtų gerai sugrįžti. Nes mano vaikui į mokyklą būtų į 5 klasę kažkur, ten 4-5 klasę panašiai. Tai gaunasi online, ten pradinę tą turėtų pabaigti, o paskui jau gerai būtų, kad jau, nes aš, kas yra virš 4 klasių, pavyzdžiui, matematika man jau nebemoku skaičiuoti. Kas virš 4 klasės man su mokslais, žinai, juokauju, bet, taip yra, nenorim mokinti vaiką iki 12 klasės. Vis tiek reikės grįžti ir sugrįžti ir darbus ir visą kitą. Tai patiems rūpintis išsilavinimą. Taip. Ir skaitytų ten. Taip, tai bus reikalų, bet, tai, žinai. Aš nemanau, kad tas vaikas grįž kvailesnis negu kiti vaikai, kurie čia ant kranto bus, mokysis ir... Tas tai tikrai ne. Kad kitoks vaikas. Tai man to ir užtenka. O kad kitoks jau čia kita tema. Žinai, būtų gerai paties vaiko atsiklaus, bet ką jis dabar supranta. O ką jisai pasakys, tas vaikas? Sakys, noriu ledų. Tai dabar labai geras amžius yra, nes jeigu svarbiausia sutėta su mama ir viskas. Ir kartas nuo karto senelius dar pamatyti, žinai. Čia mum aplamai gyvenimai taip susiklosta, susidėlioja ir vaikui amžius,
aš ir nežinau, čia iš aukščiau mum rodo, ką mum daryti tikrai, nes kitaip aš negaliu paaiškinti. Taip viskas gerai susidėlioja, taip viskas laiku sukrito. Man net sveikata pablogėjo ir aš skaitau, kad tai yra gerai, nes man įspyrė, kad aš daryčiau reikalus kažkokius kitus. Tai čia irgi vadinasi geras dalykas. Nu tai... Tai yra ženklas. Jo, tai vadinkim ženklą ir tikrai aš tai džiaugiuosi, kad čia savo tais sprendimais, ką mes čia nusprendėm ir labai viliuosi, kad pasiseks tą, ką suplanavom. Laivas sutvarkytas pirmą kartą po žiemos. Pasižiūrėkit viduje, kaip gražu. Taip, viskas savo vietose. Iš esmės esu pasiruošęs startuoti pirmam šių metų plaukimui. Palaukim, kol prisijungs Vytautas. Vytautas dirba prie groto. Pirmasis jūrinis patyrimas šiemet. Jums tokį laivą duoti, tą, kur gerai prieš vėją, ar tą, kur gerai pavėjai? Tau tai dabar reikia to, kuris gerai pavėjai. Na, katamaran. Jogi dabar per Atlantą visi varosi kartais. Na. Atėjo laikas fiestai. Sezoną atidarėm su Vytautu. Smagiai paplaukėm. Na ir dabar darausi valgyti. Pirmas per visą mano budėjimą laive. Pirmas normalus patiekalas bus. Taigi atėjo laikas latviškai kiauliai. Neturiu dabar pasiėmęs grilių, o keptuvėje kepti didelius mėsos gabalus nelabai racionalu. Aš šiek tiek ribaliuką paliksiu. Tai sugalvojau padaryti tokį, nežinau kaip pavadinti, kažkokį tai patiekalą, kuriame bus mėsos ir makaronai. Makaronai be abejo yra jūrinės virtuvės dalis, kurios neįmanoma išvengti. Sveikos mitybės specialistai, aš žinau, dabar raukosi, bet taip jau yra. Makaronai yra makaronai. Jas lengva paruošti, jie suteikia energijos, galų gale, jeigu gerai išsirinki jos, tai yra skanūs. Mėsai kepti keičiam keptuvę. Taip, truputėlį alyvuogių aliejaus. Labai nedegtų. Mėsą atkepsiu, apskrudinsiu. Na, tai bus mano makaronų įdaras. Naudoju viso grūdo makaronus, kurie nuo praeito sezono čia laive užsilikę. Puikus makaronai ir puikus patiekalas. Jūreiviški makaronai su mėsa.
nieko ypatingo. Tačiau jūrinė virtuvė nebūtinai yra įmantri. Ji gali būti įmantri, bet gali būti ir paprasta. Taip kaip šitas patiekalas. Tiesiog kiaulienos kumpis, kurį pirkau marinuoto. Praeito sezono makaronai. Ir agurkelis. Šviežias. Iš latviškos parduotuvės. Skanaus. Darbingas savaitgalis laive baigėsi. Laikas važiuoti namo. Kaip nebūtų gaila. Bet ir to darbo diena. Tai va. Buvo nemažai darbų. Beveik visus padariau. Kai ką nepadariau. Bet ko nepadariau, tai arba tai yra nebūtina, arba padarysiu kitą kartą. Ate.